Gerai, manau, kad galim ir pradėti. Labai džiaugiuosi, kad nusprendėte antradienio vakarą praleisti ne prie televizoriaus ekrano ar Facebooko, o čia su manim. Kalbėsim apie audio knygas ir apie tai, kaip jūs dar efektyviau galite išnaudoti savo laiką. Žinau, kad jūs, kaip ir aš, labai vertinat savo laiką ir pasistengsiu, kad ateinančią valandą gerai jį praleistumėm kartu. Taip. Tai iš viso prisijungė prie šio webinaro, bent jau užsiregistravo 236 žmonės, matau, kad jau daugiau nei 50 ir prisijungė, žiūrėsim, kaip čia jūs po truputėlį jungstės, nes vis dėlto laikas gal toks ir keistas, manau, visada tokiu laiku gali atsirasti šeiminių rūpesčių. Tai žiūrėsim ir dabar taip, aišku, turiu kai ką prisipažinti, kaip čia taip gavosi, nes visiems, kai išsiunčiau laišką, kad kviečiu į web seminarą, tiesąkant galvojau, kad užsiregistruos kokie 10, na, maksimum 20 dalyvių. Ir net nepagalvojau, kad reiktų uždėti limitą registracijos formai, bet kai pamačiau, kiek jūsų registruojasi, tai net prakaitas išmušė. Tai, nu, iš vienos pusės noriu trumpai pasidžiaugti, aišku, kad į web seminarą užsiregistravo net 236 dalyviai. Ir kad man teko ieškoti web seminarų platformos, kuri palaiko daugiau nei 100 dalyvių, kaip kad aš planavau iš pradžių. Tai va, tai taip gavosi, kad teko ieškoti, kaip čia visą tą išspręsti ir va dar kaip kas girdėjo pradžioje, dar šiokių tokių ir techninių niuansų buvo, kad visą tą sprendimą padaryti veikinti. Bet dabar žodžiu galime drąsiai priimti daugiau dalyvių, tai tikiuosi, kad va, visi užsiregistravusiai dalyviai ir prisijungs. Jeigu kas va, neseniai prisijungė, tai norėčiau, kad dar kartą kad parašytumėt, iš kokio jūs miesto ar iš kokio rajono prisijungėte, to aš tada pabandysiu pasižiūrėti. Taip, o puiku, Gintaras parašė, kad girdim, Gintaras iš Kauno, labai gerai. Vaidas irgi rašo, kad puikiai girdėti, smagu, Ona iš Vilniaus, o netgi iš Tytuvėnų Birutė, labai smagu, tiesąkant, Tytuvėnuose aš praleidau visas savo vaikystės vasaras, tai Birutė linkėjimai, aš beje iš Liepų gatvės. Taip, Rima, matau, Makniūnų kaimas, Alytaus rajonas, Ernestas sako, puikiai girdžiu, Tomas, vat, iš Norvegijos, Elvyra džiaugiasi, kad puikiai girdisi, na, labai smagu. Taip, Ernestas iš Plungės. Taip, Baida rašo, kad vaizdo nesimato, tai aš iš tikrųjų nusprendžiau, na, galbūt momentais aš tiesų parodysiu vaizdą, bet tiesiog nenoriu jo visada rodyti, kad nesitrukdytų ir kad jūs galėtumėt geriau įsisavinti tą informaciją, kurią aš jums pateiksiu. Taip, tai labai smagu jūs visus matyti. Jeigu ko nepaminėjau dar, tai tikiuosi, kad gal eigoje paminėsiu, bet dabar tada aš toliau pasakosiu apie tai, apie ką ir čia mes susirinkom pasikalbėti. Taigi, planas mūsų šiandien toks. Kalbėsim, kodėl apskritai audio knygos, pakalbėsim apie tai, kas jos yra ir prie ko, nežinau, kad yra tokių, kurie čia prisijungia, galbūt pakviesti draugų ir dar netgi neteko jam klausyti audio knygų, tai pasakysim, kas iš tų audio knygų. Pakalbėsim, kaip perklausyti jų dar daugiau, taip pat jūsų laukia staigmena, apie kurią minėjau. Iš Audiotekos LT studijos keletas naujų audio knygų, kurios pasirodys dar šią vasarą. Ir klausimai atsakymai, tai galit uždavinėti klausimus, bet kada, ir aš web seminaro pabaigoje pasistengsiu į juos atsakyti. Tiesa, gal pagal planą turėjo dar vienas mano draugas man padėti susitvarkyti su klausimais ir juos sužiūrėti, bet taip gavosi, kad jisai užtruko ir nespės to padaryti, tai tiesiog jeigu vat, užduosit klausimą ir aš jo nespėsiu perskaityti, tai tiesiog turėkit jį dar galui, kad galėtumėt gale pakartoti ir aš tada jį galėsiu ten perskaityti ir atsakyti. Taip, tai kodėl audio knygos ir apskritai iš tikrųjų norėčiau pradėti nuo to, kas aš toks, kad galėčiau jums pasakoti apie audio knygas. Tai norėčiau pradėti nuo trumpos savo istorijos, tokios, kaip mano prasidėjo kelionė į audio knygų pasaulį. Tai knygas aš pamėgau iš tiesų dar mokyklai, bet nebuvau tas, kuris ten nuo 5 ar 6 klasės labai mėgo knygas. Man tas laikotarpis buvo, na, visai ne tas galvoju. Ir knyga iš tiesų pirmą kartą taip jau
įsimylėjau, tai berods 10 klasėje, kai tai buvo Putino altorių šešėliai, kuriuos perskaičiau per vieną savaitgalį su didžiausiu malonumu. Tai buvo nu, fantastiška knyga, po kurios aš pradėjau skaityti daugiau knygų, pradėjau skaityti tokias klasikines knygas, pradėjau psichologinius romanus, filosofinius romanus ir, tiesą sakant, labai daug skaičiau ir fantastikos. Tai čia tokia buvo viena vasara, kai aš labai užsikabliavau ir pradėjau skaityti knygas. Taip prasidėjo tokia pažintis mano buvo su knygom, vasarą, nuo altorių šešėlių ir nuo to kažkaip viskas ir prasidėjo. Po grožinės kažkaip labai greit perėjau prie šiek tiek kitokių knygų, nes tuo metu kaip tik atsirado mano viena iš tokių aistrų, tai kompiuteriai. Taip, tai čia dar buvo, tiesąkant, 97 metais, kai tik tai ten internetas ar kompiuteriai, tai buvo tokia visiškai naujovė, bet taip atsitiko, kad tėvai ten man po 2 metų mano rašymo ant popierinės klaviatūros nusprendė, kad nu, gal iš tikrųjų jam visai įdomu kompiuteriai ir nupirko kompiuterį. Ir aš kažkaip tai pastebėjau lentynui tokią vieną knygą Moksleivio žinyną. Nes ant jo viršelio buvo nupieštas nu, toks langelis iš kompiuterio. Ir man buvo labai įdomu, kas ten yra. Tai aš atsiverčiau tą Moksleivio žinyną, kuris nežinau, kaip atsidūrė mano knygų lentynoj. Ir ten pamačiau, kad aš galiu išmokti šiek tiek apie kompiuterius. Ir tiesiog taip atsidarė visas mano tas kompiuterių pažinimo pasaulis, nes aš tiesiog supratau, kad o, iš knygų pasirodo tikrai galima daug išmokti. Ir po šitos knygos sekė daugybė kitų knygų, per kurias aš mokiausi programavimo, mokiausi kaip valdyti kompiuterinės sistemas ir panašiai. Ir aš jau, vat, būdamas dar 15 metų, jau susiradau pirmą darbą, kur toks kaip sistemo administratorius interneto paslaugų įmonėje ir ten ir pradirbau pirmus 3 metus, bet aišku, pagrindas buvo viso to, kad aš labai labai greitai mokiausi, skaičiau labai labai daug knygų ir tiesiog augau labai sparčiai ir man yra toks vat vienas labai geras pasakymas, kuris gal netgi šiek tiek ir šitą nuotrauką tą iliustruoja, tai yra toks pasakymas Standing on the Shoulders of Giants, kur yra realiai vat knygos, ar ne, ir visi, nu čia dažniausiai apie mokslininkai apie tai kalba, ne, kad jie stovi ant milžinų pečių, tai yra ant žmonių, kurie jau atrado daug dalykų, kurie daug visko išmoko ir jie dalinasi tuo su kitais. Tai aš labai buvau tas, kur valgė visas knygas, kiek tik tai sugebėjo ir iš tų knygų mokėsi sparčiai, kaip tobulint savo įgūdžius ir kaip pačiam kilt kiek įmanoma aukščiau. Ir tą aš labai sėkmingai dariau per vat ateinančius metus, ateinančius 10 metų, jinai per knygų skaitymą neteko niekada taip susidurti su, sakykim, darbo problema, ar ne, ten mano pajamos augo labai dideliais tempais, ten, jeigu lyginti, kiek aš uždirbau pirmam darbe ir paskutiniam darbe, tai buvo daugiau nei 100 kartų išaugo, ir tas, nu, tai buvo įspūdingas augimas, bet aš jį visą pasiekiau grinai knygų pagalbą, iš kurių mokiaus, nes, nu, buvau toks labai, labai savo mokslis. Taip ir tada, po tų 10 metų, atsitiko kai kas netikėto. Atsitiko sūnus. Sūnus, kuris, na, apvertė mano visą gyvenimą aukštinkojam. Ir kas blogiausia, tai kad knygom mano gyvenimo aistrai visiškai nebeliko laiko. Ir jei laiko ir likdavo, tai nebelikdavo jėgų, nes prabūdavo visas laikas su tarp pašaru, tarp reikimu ir ten rūpintis keisti tą keisti naktis, aišku, bemiegęs. Ir tikrai didelę laiko dalį, vat, praleisdavau šitaip, stumdydamas vežimėlį, užsidėjęs nešinę, nešiodamas. Tai buvo toks, man asmeniškai buvo sunkus periodas, nes per tą pusmetį iki didžiojo atradimo man tiesiog, aš visiškai neturėdavau laiko knygom ir man tai buvo gyvybiškai svarbu matyti, skaityti knygą. Ir tada vienas draugas man užrodė audio knygą. Na, jis ne užrodė, jis papasakojo, tiesiog sako, aš tai
klausau knygų. Ir sako, net dažniausiai neskaitau, tiesiog vat, klausau. Ir man tas kažkaip buvo keista, aš buvau įstikinęs, kad nu, audio knygos iš tikrųjų čia yra ne paprastie mirtingiesiam, o čia skirta akliesiam ar kažkokiu kitų negalių turintiems žmonėms. Tai aš to nepriėmiau rimtai, bet kažkaip vat, vis tiek bandžiau atrast laiko paskaityti knygą, nepavyko ir, na, sakau, gerai, išbandysiu audio knygą. Ir tai man buvo toks nerealus atradimas, kai aš supratau, kad, o, tiksliai, čia galima vėl mokytis, čia tiek ir aš galiu stumdyti vežimėlį, kol vaikas miega ir klausyti audio knygą. Tai man buvo, nu, visiška fantastika. Tai gyvenimas, taip sakant, sugrįžo į savo vežes ir buvo ir vilkas sotus, ir avelė sveika. Ir iš tikrųjų, tada audio knygos taip įsiliejo mano gyvenimą, kad knygų klausydavom. Ir su šeima keliaudami, ir kartais net vienas vieną, kitas kitą knygą paklausydom, sportuodamas, be išimties visada klausau knygos, ir netgi tai yra man toks didžiulis paraginimas iš rytais išbėgti, pasportuoti, nesvarbu, koks oras, lygiai taip pat ir su kelionėm keliaujant, man tai yra nu, nepakeičiamas dalykas, kai gali arba tiesiog išeiti pasivaikščioti, arba kažkur tai, sakykim, po kalnus vaikštai, knygą klausai, tai nu, toks puikus laiko leidimas. Lygiai taip pat su viešuoju transportu irgi tikrai kiek tenka keliauti, tai aišku, galima ir knygą, bet aš kažkaip vis tiek dažniausiai dėl priežasčių, apie kurias dar pakalbėsim vėliau, pasirenku audio knygą. Ir lygiai taip pat su buities darbais, su kažkokia, tai sakykim, laisvalaikio praleidimo forma, tiesiog žvejodamas galiu įsijungti audio knygą dažnai. Ir aišku, kamščiai vienareikšmiškai yra ta vieta, kur audio knygos yra nepakeičiamas toks gelbėtojas, ne, kai gali įsijungti audio knygą, atsipalaiduoti ir visiškai nesijaudinėjau dėl to, kad tu čia esi įstrigęs kažkiem kamštyje, klausai ir mėgaujasi istoriją arba tau teikiamomis žiniomis. Ir viskas buvo kaip ir gerai, bet nuo to laiko, kai atradau audio knygą, mane pradėjo labai neraminti vienas klausimas. Toks kažkas atsirado, kažkoks tai viduje atsirado. Ir tas klausimas buvo toks, kaip aš galėčiau iš tuo atradimu pasidalinti su kitais? Kaip vat, galėčiau daugiau žmonių parodyti, koks nerealus dalykas yra audio knygos ir kaip jiems audio knygos gali padėti susigražinti knygą jų ir taip jau užimtą gyvenimą. Padėti pasiekti geresnių rezultatų, išmokti naujų įgūdžių ir galų galę paprasčiausiai atsipalaiduoti. Tai taip prasidėjo tokia 3 metus trunkanti kelionė, kurios metu atsirado ir audio knygos LT blogas, atsirado toks projektas 52 pokyčiai, kuri yra realiai pirma audio knyga, kurią aš pats nusprendžiau jų garsinti. Ir blogiai iš pradžio rašydavau tiesiog apie savo perklausytas knygas ir kažkaip atsirado po truputėlį žmonių, kurie tai skaitė, kuriem tai buvo įdomu ir kurie atrado taip audio knygas. Taip atsirado idėja sukurti ir audio knygų platformą, programėlės išmaniesiam, įkurti audio knygų garsinimo studiją ir pradėti tas knygas garsinti. Ir per tos 3 metus buvo visko. Buvo ir nusivylimų, tikrai buvo momentų, kai atrodė, kad niekam daugiau tos audio knygos apskritai nerūpi. Buvo periodų, kai atrodė, kad visiškai pralaimi kovą prieš piratavimą ir kad ateinančius 20 metų jos nebus įmanoma laimėti, nes intelektinės nuosavybė niekam yra dar Lietuvoje nesuvokiamas dalykas. Buvo perlipimų per save, kai reikėdavo eiti į susitikimus su didžiausių leidyklų vadovais ir pasakot apie tuo metu dar visiškai jokiais rezultatais nepagrįstą idėją, vat kažką, ką turiu galvoje ir ką noriu įgyvendinti. Ir aišku, daug džiaugsmo akimirkų, kai kasdien matydavau 20-30 žmonių, kurie atranda audio knygą ir paskui labai jie džiaugiasi. Dabar suprantu, kad tie 3 metai tai tik kelionės pradžia ir viskas tikrai dar prieš akis. Ir tai, kad jūs esat čia, man yra pats geriausias įrodymas, kad aš esu teisingame kelyje. Tai dar kartą noriu jums padėkoti, kad esat čia ir ne tik patys klausot audio knygų, bet ir skleidžiat šią idėją tarp savo draugų. Taip, tai dabar pereikim prie mūsų pagrindinės temos. Pakalbėkim apie 7 paprastus triukus, kaip perklausyti dar daugiau audio knygų.
Taip, iš karto ir pradėkime. Tai pirmasis. Pirmas dalykas, tai noriu pasakyti, kad kompaktą reikia visiškai užmiršti. Ir tai buvo toks, beje, pirmas dalykas, nuo ko aš pradėjau, man toks supratimas, kuris pradėjo suprast, kaip iš tikrųjų gerai yra audio knygos, nes nu, su kompaktais problema tokia, kad juos visų pirma užtrunka savaitę atsisiųsti. Tai jeigu jūs norite užsakyti knygą, tai tiesiog reikia internetu ar ne, tai jūs turite ją susirasti, užsisakyti ir dažniausiai tai užsakymas užtrunka. Ir plus, jeigu jūs gyvenate dar ne Lietuvoje, tai užtrunka ir ne vieną savaitę ir ne dvi. Antra, nepatogu nešiotis ir reikia net ir sakykim, jeigu jūs nusiperkat ar ne, nusprendžiat, kad nu, aš klausysiu su savo MP3 grotuvu, tai reikia iš to kompakto persikelt tam, kad galėtumėt klausyti. Ir tai yra tikrai daug papildomo darbo. Trečias dalykas, tai yra, kad kompaktas, kaip čia pasakyti, neatsimena, kur baigėt klausyti. Ne? Tai jeigu jūs klausot audio knygos, tarkim, automobilyje, ištraukėt, įdedat atgal ir vėl turit klausyti iš pradžios ir ieškoti, kur jūs baigėt klausyti. Ir kitas dalykas, iš esmės, nu, tai yra tinkantis dalykas tik automobilyje. Tai realiai tik tuo atveju, jeigu jūs klausot audio knygos tik automobilyje, tai gali būti vat, toks palankus formatas, bet aš siūlyčiau to nedaryti ir papasakosiu dar kodėl. Tai pereikim tada prie antro punkto. Antras punktas yra, kad jeigu jūs naudojate MP3 grotuvą, tai, sakykim, kas ten bebūtų, naudokit, tiksliau, jeigu planuojate naudoti MP3 grotuvą, tai susiraskit tokį grotuvą, kuris palaikytų audio knygų formatą. Tokių grotuvų nėra daug, jeigu, sakykim, neskaičiuosim iPodų, kurie yra labai labai paplitęs kaip MP3 grotuvas, bet daugybė grotuvų yra nepalaikančių, tai tokiu atveju jie vėlgi neatsimins, kurioje vietoje jūs baigėt klausyti. Ir vienas iš tokių geriausių MP3 grotuvų, kurį galiu vat, rekomenduoti, ne, tai yra Sansa šitas vat, Clip Plus grotuvas, kuris puikiausiai susitvarko su audio knygų formatu. Ir jis vėlgi atsimins, kur jūs baigėt klausyti ir gražiai išrušiuos, taip kad tos audio knygos neišsimėtytų ir nereikėtų ten paskui surankyti po gabaliuką. Ir prie to pačio, jeigu naudojate iPodą, tai labai svarbu prieš sinchronizuojant, prieš keliant į iPodą audio knygą, pažymėti ją kaip audio knygą, ne kaip dainą, nes vėlgi, jeigu taip iPodas galvos, kad tai yra muzikinis failas, tai tuomet jis pradės kiekvieną kartą ją grot nuo pradžių. Ir aš esu padaręs vieną filmuką prieš 2 metus apie tai, kaip į iPodą įsikeltą audio knygą patogiai. Tai jeigu jūs audio knygų dažniausiai klausot su iPodu, tai rekomenduoju tą filmuką susirasti. Tiesiog manau, jeigu paguglinsit audio knygos iPod, tikrai atrasit tą straipsnelį. Toliau. Trečias dalykas. Trečias triukas. Trečias triukas yra toks. Atpraskit planuoti audio knygų klausimą iš anksto. Ir tai yra labai svarbus dalykas, kurį aš taip pat atradau vat, bėgant laikui, nes pradžioj būdavo toks, kad nu, vat, eisiu dabar paklausyti audio knygos. Ir dabar tiesąkant, kai aš turiu vat, galimybę rinktis ar ne tiesiog kažkur išsidrėbti, aš dažniausiai netgi pasirenku ne audio knygą, o knygą, nes man nu, yra malonu vat, paimti knygą. Bet su audio knygom labai rekomenduoju tiesiog leist audio knygoms įsilieti vat, jūsų gyvenimą, kad jūs tiesiog žinotumėt, kad bet kada jūs audio knygos galit pasiklausyti. Ir kaip tą, aišku, patogiausia padaryti, yra tiesiog nešiotis audio knygą visada su savimi. Nešiotis savo telefone, nes visi dabar turim telefonus, ar ne, dauguma turim išmaniosius telefonus, ir tai yra pati geriausia vieta, nešiotis audio knygom, nes tada jūs audio knygas nešiojatės su savim visada. Tiesiog, net nereikia apie tai galvoti. Ne? Atsirado galimybė paklausyti audio knygos, išsitrauk į telefoną ir tu gali tą jau pradėti daryti. Ir tokiu atveju, aišku, niekad ir nepamiršit audio knygų. Ketvirtas dalykas. Ketvirtas, labai rekomenduoju naudoti audio knygoms klausyti skirtą programėlę. Ir pasakysiu dėl ko eigoje, bet šiaip jeigu klausot anglų kalba knygų, tai rekomenduoju Audible, kur yra mano kaip, tokia mėgstamiausia anglų kalba skirtoms audio knygoms programėlė ir ten aš tiesiog
esu užsisakęs, kad man kas kažkiek laiko vis atsiųstų po, tiksliau, leistų užsisakyti vis po naują audio knygą. Tai tas yra labai patogu, o jeigu klausot audio knygų lietuvių kalba, tai be abejo rekomenduoju Audiotekos programėlę, kuri turi daugybę privalumų ir mes per juos visus tikrai perbėgsim dar šitoj prezentacijoje. Penktas dalykas. Penktas tai yra ausinės. Ausinės yra labai svarbu. Man bent jau asmeniškai tai yra be ne pats svarbiausias dalykas. Ir pasakysiu dėl ko. Man, nežinau kodėl, bet man netinka beveik jokios ausinės. Aš užsidedu ir ypatingai apie tokias gal gerai, gal su tokiom, vat, kaip čia paveikslėlėje, su tokiom gal ir būtų gerai, bet jos yra labai didelės ir aš tikrai nenoriu nešiotis su savimi su tokių didelių ausinių. Bet iš tokių tradicinių, ne, vat, kurios eina ten, sakym, su iPhone'u arba su Samsung telefonais, man kažkas yra, kažkodėl aš negaliu jų su jomis klausyti ilgiau negu ten 20-30 minučių, man tiesiog pradeda skaudėti ausis, ne dėl garso, tiesiog dėl to, kad vat, tie plasmasiniai, plastikiniai dalykai, kuriuos aš įsikišu į ausis, jie man spaudžia. Tai man didžiulis atradimas buvo, kai aš supratau, kad vat, galima nusipirkti kitas ausinės ir tikrai patogias ausinės. Ir labai daug aš esu jų išbandęs įvairiausių ausinių ir atradau, nu, bet šitos yra mano mėgstamiausios. Čia yra Sennheiser MM70 ausinės, bet net nebijoju, kad jūs galite atrasti bet kurias kitas vat, su tais minkštais galiukais. Ir aišku, privalumas kitas toks, kad tokios ausinės labai gerai susipakuoja. Tai vat, čia yra, sakykime, toks maišelis, ar ne, ir jį įsidėtų ir praktiškai nieko vietos neužima ir vėlgi galiu su savim nešiotis. Tai noriu tiesiog pasakyti, kad tikrai ausinės labai svarbu, labai atkreipkite dėmesį į tai, kad jeigu, sakykime, jums ar skauda ausis, ar kažkas nepatogu, tai tiesiog bus dar vienas trukdis klausyti audio knygai. Ne? Tai, o su va, tokiom ausinėm, tai audio knygas aš esu klausęs ten skrydyje, kai klausai 6-8 valandas iš eilės ir ausis visiškai niekiek nepavarksta, viskas patogu, tai labai rekomenduoju išbandyti, ar ne, kažkur nueiti, tiesiog pasibandyti ir tada tiesiog tas ausinės visada turėt po ranka, nes galimybė pasiklausyti audio knygą gali atsirasti bet kada. Na ir jeigu mėgsta tokias tradicinės ausinės, tai galima, žinoma, jas tiesiog nešiotis ant kaklo. Ir dabar yra ir tų bliutufinių ausinių, kurios jau yra be laido, ar ne, ir galima jas patogiai nešiotis, tai manau, kad kai kam ir prie stiliaus labai tiks ir patiks, tai tiesiog tada nešiokitės jas ant kaklo. Gerai, judam toliau. Šeštas patarimas. Šeštas būtų patarimas toks, kad labai rekomenduoju klausyti tik kokybiškų audio knygų. Tai turi būti malonu. Čia yra labai svarbus dalykas ir aš jums dabar norėčiau iš tiesų pademonstruoti vieną dalyką. Pabandysiu užleisti porą audio knygų palyginimui. Kai pabundu, kita lovos pusė yra šalta. Ištiesiu ranką ieškodama šilto primos kūnelio, bet užčiopiu tik šiurkštų čiužinio apklotą. Tikriausiai ji susapnavo košmarą ir perlipo į motinos lovą. Žinoma, taip ir nutiko. Šiandien aukų diena. Pasiremiu ant alkūnės. Miegamajame jau ganėtinai šviesu, kad jas matyčiau. Mano mažoji sesutė Prima, prisišliejusi prie motinos šono, prisispaudusi prie jos kūno, jų skruostai susiglaudę. Paaiškinimas. Primrose angliškai raktažolė. Paaiškinimo pabaiga. Miegodama, motina atrodo jaunesnė, labai išvargusi, bet nepalūžusi. O Primos veidelis, skaidrus kaip lietaus lašas, toks mielas kaip gėlė, kurios vardu ji pavadinta. Mama kadaise irgi buvo gražuolė, bent jau man taip pasakojo. Taip, labai tikiuosi, kad girdėjosi. Nežinau, jūs, jeigu ten negirdėjot, komentaruose parašykit, ar girdėjosi, ką aš čia dabar buvau užleidęs. Tai čia buvo vat, vienas pavyzdys knygos ir dabar tikiuosi, kad viskas girdėjosi ir palyginimui paleisiu tada dar vieną audio knygą.
Jo atkaklumas mane glumino. Buvo žinoma, kad jis labai saugo savo privatumą, o aš neturėjau jokio pagrindo tikėti, kad jis yra perskaitęs kurią nors mano knygų. Sakydavau, kad vieną dieną imsiuosi jo biografijos, bet 2009 metais jo žmona Lorin Powell man tiesmukai pareiškė. Jeigu kada nors ketini rašyti knygą apie Styvą, geriau tą daryk dabar. Jis buvo ką tik antrą kartą pasitraukęs iš Apple dėl sveikatos problemų. Prisipažinau jai, kad kai Styvas pirmą kartą pasiūlė rašyti, nežinojo, jog jis serga. Ji man atsakė, kad beveik niekas to nežinojo. Ir paaiškino, kad jis pirmą kartą dėl to paskambino prieš pat vėžio operaciją ir kad jis vis dar tai laiko paslaptyje. Tuomet ir nusprendžiau parašyti šią knygą. Jobsas mane nustebino patvirtindamas, kad jis knygos turinio visiškai nekontroliuos ir net neperskaitys jos prieš išleidžiant. Tai tavo knyga, pareiškė jis. Aš jos net neskaitysiu. Tiesiog norėjau pademonstruoti dvi visiškai skirtingas audio knygas ir, na, tikiuosi pajutot skirtumą, nes iš tiesų, bent jau man pat pirmoji audio knyga, ar ne, aš esu bandęs klausyti tokio audio knygų ir man, nu, tiesiog būna sunku vienas dalykas klausyti, ar ne, nu, įmanoma priprasti, bet jau tada klausai tiesiog tik tuo atveju, jeigu tau būtinai reikia tą perklausyti audio knygą, tai jau nebėra kažkoks tai malonumas. Ir kitas dalykas, kad jeigu audio knyga yra nemaloni, tai dažniausiai netgi pradedi ieškoti, kartais net ir nesąmoningai, pradedi ieškoti priežasčių, dėl ko neklausyti audio knygos. Tai štai, tai dėl to rekomenduoju atsirinkti, tiesiog pasiklausyti iš pradžių ir nuspręsti, ar ta audio knyga jums patinka ar ne, ir rinktis tik tai geras audio knygas. Toliau noriu papasakoti apie savo mėgstamiausią mygtuką. Tai mano mėgstamiausias mygtukas yra šis. Jis tiesa skirtingose programėlėse atvaizduotas skirtingai, bet ką mygtukas šitas daro? Jis tiesiog atsuka audio knygos įrašą 30 sekundžių atgal. Dėl ko tai yra mano mėgstamiausias mygtukas? Nes klausant audio knygos dažnai būna taip, kad kažkas sutrikdo, kažkas sutrukdo, kažką pamatot ar ne, užsisvajojat, ar, sakykim, važiuojant su automobiliu būna, kad patenkat į sudėtingesnę eismo situaciją. Ir tiesiog, nu, audio knyga pasimiršta ir aš netgi dažnai dabar, kai jau žinau, kad yra tas mygtukas, netgi leidžiu savo palikti audio knygą, eiti savo eigą, o mintis ten, kur reikia. Ir tada žinau, kad aš bet kada galiu atsukti 30 ar dar kartą paspaudę 60 sekundžių atgal ir grįžti tiesiai prie tos minties, kurią aš vis dar atsimenu audio knygoje. Tai čia toks gelbėtojas, vat, jeigu, sakykime, vėlgi paimti kompaktinį diską, ne, tai ten navigacija yra kiek sudėtingesnė, o čia yra skirtas mygtukas būtent tam, kad jeigu pametėt mintį, staigi galėtumėt grįžti atgal. Tai štai, tai tikrai turbūt, jeigu kas skaičiuotų, kurį mygtuką aš spaudžiu dažniausiai klausydamas audio knygų, tai būtų šitas mygtukas. Ir bonus triukas, tai būtų aštuntasis triukas, yra tempas. Toks, man tai yra gan naujas dar atradimas, aš su šituo dalyku eksperimentuoju tik tai, manau, apie porą mėnesių, bet pastebėjau, kad iš tikrųjų su kai kuriam knygom padidinus tempą galima puikiausiai ir toliau suprasti, apie ką yra pasakojama. Ir jeigu tai yra dalykinė audio knyga, tai aš dažnai klausau jos pusantro arba netgi dviem kartais greičiau. Tai aišku, taip galima, dėl akivaizdžių priežasčių, galima perklausyti daugiau knygų, vien dėl to, kad jūs klausot daug greičiau. Ir netgi būna ir atvirkščiai, būna, kad audio knyga labai greitai skaityta ir tokiu atveju vat, galima tempą šiek tiek sulėtinti. Tai rekomenduoju irgi pasibandyti. Labai gerai, kad didinant greitį yra iš tiesų galima įdinti palaipsniui. Ir aš tikrai taip tą ir darau. Tai yra, nepradu iš karto 2 ar 2,5 karto greičiau klausyti, o po truputėlį didinu greitį ir taip vat, prisipranta. Ir iš tiesų man iš pradžių tai atrodė kažkokia nesąmonė, taip neįmanoma, čia tikrai nieko nesuprasi, bet pasibandžiau, paeksperimentavau ir kol kas rezultatai tokie, kad tikrai viską puikiai išeina suprasti. Ir netgi savotiškai įdomu yra, kai vat, girdėti audio knygą, kai jinai skamba greičiau. Tai štai,
Kaip ir baigėsi šitie 7 triukai, ir dabar metas pakalbėti apie staigmeną. Kai tik išsiunčiau laišką, iškart gavau keletą laiškų nuo prenumeratorių ir net keletas žmonių ir parašė, kad bandė atspėti, ką aš turėjau menį, sakydamas, kad staigmena tai SJ, kuri laukia ir taip, parašė žmonės, kad tai yra Steve Jobs ir taip, tikrai yra visiška tiesa, staigmena yra Steve Jobs. Bet tai nėra naujos audio knygos pristatymas. Nes kas jau esat užsiprenumeravę mano naujienlaiškį kurį laiką, žinot, kad šitą audio knygą mes pristatėm per 60-asias Steve Jobso gimimo metines, tai prieš gerą pusmetį. Bet reikalas tas, kad kai kurie iš jūsų čia esantis šią audio knygą gaus dovanų. Galbūt net dauguma iš jūsų. Ir visas detalės, kaip tą galima padaryti, jūs sužinosite šiek tiek vėliau, bet tos audio knygos jūs paskui galėsite klausyti savo išmaniuoju telefonu per audioteka aplikaciją. Noriu paklausti, ar bus norinčių? Parašykit komentaruose, kas norėsit gauti šitą audio knygą dovanų, tiesiog parašykit aš, ar norėsiu, ir aš tada juos paskui peržiūrėsiu. Ir kaip tikriausiai jau žinot, spalio 9 dieną Jungtinėse Amerikos valstijose pasirodys pagal šią knygą, būtent pagal Walter Isaacsono knygą Steve Jobs, pastatytas filmas. Tai bus toks pirmas tikrais faktais paremtas ir tikrai gerai pastatytas filmas apie Steve Jobsą, nes kiek jau buvo bandymų, tai jie buvo tikrai tokie mėgėjiški ir niekam, sakyčiau, niekam tikė. Tai šita dovana puikiai galimybė susipažinti artimiau su Steve Jobsu prieš dar pasirodant filmui. Man knyga buvo tikrai visiškai atverianti akis, aš pamačiau Steve'ą tokį apie kokį, net neįsivaizdavau, kad jisai toks buvo. Ir štai ką apie šitą audio knygą atsiliepė viena audio knygos klausytoja. Jis sako, man labai patiko įtraukiantis siužetas, fantastiškai išdėstyta biografija, be galo spalvingos asmenybės ir puikus įrašas. Per visą klausimo laiką ieškojau Google, kaip atrodė pirmieji produktai asmenų aprašytų knygoje foto. Knyga privertė susimastyti apie žmogaus galimybės. Puiki knyga, tai prašo Ingrida S. Ir nežinau, galbūt kažkas iš jūsų jau turi šitą audio knygą. Nes šios audio knygos mes pardavėm jau daugiau nei 200 vienetų. Ir nenustepčiau, kad kažkas iš jūsų ją jau būsite įsigiję. Tiesa, aš čia žiūriu komentarus, bet jie man, aišku, kol kas vėluoja, tai aš juos paskaitysiu vėliau ir dabar tada tęsiu su web seminaru, o klausimus, kaip ne, rašykit bet kada ir aš tada juos web seminaro pabaigoje pasistengsiu atsakyti. Taip, tai prie Steve Jobso netrukus sugrįšim. Dabar pereikim prie naujienų iš Audioteka LT studijos. Ai, tiesa, taip. Taip, sakiau, kad bus dvi staigmenos, teisingai, grįžtam prie antros staigmenos. Ir antroji staigmena, ką noriu jums pristatyti, tai nauja audioteka svetainė. Tai nauja svetainė, kurioje ieškoti audio knygų bus žymiai maloniau ir patogiau. Jeigu turit jūs jau audioteka LT paskyrą, tai ta paskyra automatiškai persikelia čia. O tiems, kas neturit, tai trumpai papasakosiu apie audioteką. Tai audioteka nėra tiesiog svetainė, tai yra tarsi toks kaip klaudas, ar ne, arba kaip debesis sakoma, kuriame saugomos visos jūsų kada nors įsigytos audio knygos. Taip, tai tą naują svetainę jūs galite jau atsidaryti adresu audioteka.com/lt. Ir mes netrukus tada pereisim prie šitos svetainės demonstracijos, bet prieš tai noriu pasidžiaugti dviem dalykais. Tai visų pirma, šis skaičius, kurį dar patikslinau šiandien prieš pat web seminarą, tai 22608 tiek registruotų vartotojų jau yra audiotekoje. Negaliu patikėti, kad kažkada buvo vos vienas vartotojas ir iš tikrųjų šis skaičius auga nerealiu tempu. Tai šitas dalykas mane labai džiugina. Ir noriu dar pasidalinti keletų vartotojų atsiliepimų, kurie būtent rašė apie audioteką man asmeniškai. Taip, Ainius Obolevičius štai ką rašo. Pradėjau važinėti į darbą automobiliu iš Kauno į Vilnių.
Audio knygą sugalvojau kaip galimybę produktyviai išnaudoti laiką automobilyje. Maloniai nustebino klausimas per mobile app, tai čia per tą mūsų išmanę programėlę, ypač situacijoje, kai skambutis pertraukia klausimą. Manau, ateityje įsigysiu daugiau knygų. Ir taip, Vidmantas Zinkevičius rašo, Aurimai, noriu padėkoti jums už šitas vienintelį Lietuvoje internetinę svetainę, kur galima nusipirkti tokį nuostabų dalyką kaip audio knyga lietuvių kalba ir klausytis ją, kad yra iPod'e. Dar norėčiau pasakyti, kad man svarbus yra įgarsintojo balsas, jis turi būti aiškus ir mielas ausiai. Steve Jobso įgarsintojas tiesiog pats geriausias, Vidmantas Zinkevičius rašo. Ir iš tiesų Vidmanto aš čia vat praleidau, nes jisai man parašė didžiulį laišką ir jo yra labai įdomi istorija, nes jisai gyvena Danijoje ir audio knygų pagalba mokosi kalbų. Tai jis man pasakė, kad jis tiesiog tą pačią audio knygą klauso lietuviškai, paskui klauso daniškai ir taip mokosi tiesiog ir taisyklingo tarimo ir plečia vat žodyną, bandydamas suprasti tą pačią knygą kelioms skirtingom kalbom. Taip, tai dabar tada trumpai pereikim prie tokios demonstracijos. Tai ką aš noriu jums pademonstruoti, tai kaip atrodo ta audioteka naujoji svetainė ir kaip apskritai audioteko viskas veikia. Taip. Tai štai ta mūsų naujoji audioteka svetainė, tai dabar jau galima čia iš tiesų pasižiūrėti ir apskritai kaip ta audioteka veikia, ne, vat toks trumpas pristatymas yra, jeigu kam reikės papasakot, vat galės sakyti, kad čia vat, viskas yra. Ir taip, tada dabar parodysiu, kaip mes galim per čia įsigyti audio knygą. Tai visų pirma, čia, manau, patogiausia būtų tiesiog užsiregistruoti iš anksto. Tai, sakykim, nu, sakom, kad mes esam vat, naujas vartotojas, tai įvedam elektroninį paštą, ten webinars, eta audioteka LT, sugalvojam slaptą žodį. Taip, parašau, kad sutinku, kad noriu gauti naujienlaiškį ir registruojamės. Gerai, tai va, tiesiog paskyra taip paprastai yra sukuriama ir daugiau kaip ir nieko registracijai daryti nereikia. Dabar mes galim tiesiog va čia vietoj ir pasiklausyti audio knygos ištraukų. Man dabar to padaryti turbūt nepavyks, ar bent jau nepavyks taip padaryti, kad jūs girdėtumėt. Nes su garsu va šiandien taip ir nepavyko susitvarkyti. Bet tiesiog patys išbandysit ir pamatysite, kad iš tiesų tai puikiausiai veikia. Ir dabar taip, tada pabandykim, na, sakykim, išsirinkime audio knygą Čerčilio iškalbą Linkolino tvirtybė. Gerai, tai tada įsidedam ją į krepšelį. Ir viskas iš esmės, va, priėmam atsiskaitimą. Mums spaudžiam atsiskaityti iš karto. Ir tada, vat, kaip galit matyti, mus čia jau permeta į PayPal'ą. Taip, tai PayPal'as vat, patvirtina dabar atsiskaitimą ir viskas. Vat, jūsų užsakymas įvykdytas. Ir po įvykdymo vat, mums yra pasirinkimas. Ar ne, ką mes galim daryti? Mes galim atsisiųsti audio knygą, galim klausytis išmaniojų telefonų, tai tas patogu, jeigu jūs užsakymas sakym, daro tiesiai telefonu, tai galima čia ir per čia iš karto atsisiųsti. Ir galima keliauti lentyną, tiesiog pažiūrėti, kokias knygas jūs jau turit. Tai mes, sakym, spaudžiam atsisiųsti, bet tom pačiu aš jums tada dabar pademonstruosiu, ką galima padaryti su telefonu. Tuoj minutėlę. Taip. Prisijungiu tada, kad telefonas čia matytųsi ant ekrano. Šitą kol kas mes uždarom. Taip, dabar turėtumėt jau matyti šitą mano telefoną. Ir taip, mes tada įsijungiam audioteka programėlę ir jūs jau tikriausiai matėt, kad įsidėkti jie galit paprasčiausiai nuėję naršyklį adresu audioteka.lt _iOS, jeigu naudojat iPhone'ą. Arba pasviras po pasviro brūkšnelio Android, jeigu naudojat Samsung ar kažkokį kitą Android telefoną. Taip. Tai tik įsijungus, paprastai mums įsijungia toks langas, kur mes galim pamatyti perkamiausias audio knygas. Taip, tai dabar mes, vėlgi nesigirdės dabar, jeigu aš pabandysiu čia paklausyti, bet tiesiog šitoj vietoj mes tada galim atsidarę iš karto ir pasiklausyti,
kažkokios audio knygos, kuri mums patinka ir netgi, sakykime, jeigu Vilko valandą paimti ar ne, mes galim ir išbandyti atsisiųsti nemokamą skyrių. Tai paspaudę, išbandyti 50 minučių nemokamai, mes iškart gaunam audio knygą savo lentynoje. Tai čia, sakykime, paspaudžiam. Taip, vat galit pabandyti, kaip atrodytų, jeigu audio knygą pirktumėt per telefoną, ar ne, paspaudžiam ant audio knygos ir jinai tik paspaudus mum play mygtuką iš karto pradeda siūstis, naudodama arba šiuo atveju į internetą, prie kurio yra telefonas prijungtas, arba mobilų internetą. Na štai, tai dabar jau prasidėjo audio knygos grojimas, tik tai gaila, kad aš jums to negaliu pademonstruoti garsu. Taip, bet tai dar ne viskas. Ką aš noriu jums parodyti čia, kad kadangi mes jau susikūrėm savo paskyrą, ne, tai nuėję į nustatymus čia telefone, mes galim tiesiog prie tos paskyros iš karto ir prisijungti. Taip, webinar eta audioteka.lt. Tada aš dabar įvesiu slaptažodį. Taip, patikrinimas sėkmingas. Ir dabar matot, kad Čerčilio iškalba Linkolno tvirtybė iš karto atsiranda ir čia lentynoje. Tai lygiai taip pat tas veikia į abi pusės. Jeigu mes perkam audio knygą telefonu, jinai automatiškai atsiras ir svetainėje, ir čia, ir mes ją bet kada galėsim atsisiųsti. Tai dabar tiesiog, jeigu aš spaudžiu play ir matot, kad iš karto audio knyga pradeda siūstis ir jeigu jūs girdėtumėt, kas vyksta kompiuterėje, tai girdėtumėt, kad jinai, tiksliau telefone, jinai jau dabar ir pradėjo groti. Taip ir klausydami, va čia kaip minėjau, mes galim matyti visą skyrių sąrašą, galima laisvai naviguoti į bet kurį skyrių. Toliau čia galima renkantis tiesiog taip, tempas, va, kaip minėjau, galima iš karto pasirinkti tempą. Kitas dalykas labai patogus yra miego režimas, kurį tikrai gan tenka panaudoti. Kad miego metu aš galiu padaryti taip, kad audio knyga išsijungtų, sakykim, arba po tam tikro laiko tarpo, arba pasibaigus skyriui ir panašiai. Tai tas taip labai patogu tikrai klausantis audio knygos. Vienas iš didžiausių turbūt privalumų, apie kurį galbūt aš jau ir minėjau, tai yra, kad klausant audio knygos su programėle, visada atsimenama klausimo pozicija. Kitaip tariant, jums niekad nereikia žinoti, kurią knygą, ten, jeigu turit jų ir daugiau, ne kurioje vietoje baigėt klausyti. Bet kada atsidarot ir automatiškai viskas grįžta į tą pačią vietą, jūs spaudžiat play ir tiesiog tęsite klausimą ten, kur baigėt paskutinį kartą. Labai labai patogu šitas dalykas ir iš esmės pagrindinis dalykas, kodėl aš kaip minėjau, kompaktai realiai yra visiškai netinkamas formatas audio knygoms ir rekomenduoju naudoti kažką išmanesnio, ką jūs iš esmės nešiokmėtės visada su savim. Taip, tai taip daug maža atrodo programėlė, kaip minėjau, yra žinoma ir androidinė programėlė, kuri iš principo veikia lygiai taip pat, tik tai aš dėl laiko stokos jau nebenoriu dabar prie jos eiti, kadangi turim dar keletą dalykų aptarti. Taip, tai dar vienas atsiliepimas, kurį neseniai man parašė Paulius Aurimai, esu tikrai labai patenkintas audio knygomis. Ačiū tau už tai, labai patogu, nes dirbu ir dar tuo pačiu ir knygą klausau, man be galo tas patogu, ir darbas einasi puikiai, ir diena prabėga su dviguba nauda. Ir dar kas svarbu, kad tikrai nėra brangu, taip, tai labai, labai smagu, vat, kad Paulius vėlgi pasidžiaugė ir tiesiog man parašė laišką, norėdamas pasidžiaugti, kaip jam patinka audio knygos. Ir dabar keletas naujienų iš Audioteka LT studijos. Pirmoji naujiena, tai knyga, kurią pradėjom garsinti šią vasarą ir jau yra jinai garsinta, tik dabar paskutinius tvarkymo darbus. Darom, tai yra Susan Cain knyga Tyla, introvertų gale, pasaulyje, kuris nesiliauja kalbėjęs. Tai viena iš 20 visų laikų geriausių asmenybės tobulėjimo knygų. Iš tiesų, jinai yra, aš ją klausiau prieš 2 metus, anglų kalba ir man jinai labai patiko, dėl to aš nusprendžiau ją išleisti, nes jinai, tai nėra negrožinė knyga, be abejo, yra asmenybės tobulėjimo ir ten labai daug kalba apie introvertus. Knyga buvo pripažinta bestselleriu, aišku, New York Times, Washington Post, Amazono, Barnes & Noble ir daugybės kitų leidinių ir knyginų, tiek JAV ir tiek iš tiesų ir Europoje. Tai
Man ta knyga atskleidė tokių daug paslapčių, sakyčiau, apie mane patį. Ir supažindino iš arti tokiais introvertais kaip Billas Gates, Warrenas Buffettas, Mahatma Gandhi, Rosa Parks. Ir ta knyga padėjo suprasti, kaip, kad aš galiu daugiau nei, sakykime, man leidžiama pagal tokius visuomenės stereotipus ir primestas normas. Ne? Ir tikrai labai rekomenduoju ją paklausyti, kai jinai pasirodys. Ir tiesa, galite mano blogai rasti straipsnį apie tą knygą, tai jeigu paieškosit vat, tyla audio knyga, tai tenai rasit mano atsiliepimą ir šiek tiek platesnį aprašymą apie introvertus ir apie tai, apie ką yra šita knyga. Toliau, antroji naujiena yra knyga Dingusi, prie kurios dirbam labai ilgai ir buvo įvairiausių niuansų, nes tikriausiai jau matėt vėlgi, ką aš rašiau apie tai, kad tą knygą garsina Jonas Nainys ir Simona Nainė. Ir buvo įvairiausių trukdžių tiek mūsų pusėje, tiek jų pusėje, vat, bandant įgyveninti šitą visą projektą. Bet manau, kad rezultatas yra labai geras ir ta knyga jau yra pabaigta. Dabar šiek tiek vat, tokie šlifavimo darbai, taip sakant, yra daromi. Tai Dingus yra, vėlgi, New York Times bestselleris, tikrai labai labai populiari knyga. Ir Gillian Flynn vat, gebėjimas rašyti tokią knygą, čia jau yra grožinė knyga, ne tokia, tai jos gebėjimas tokį sukurti įtampą siužetą yra tikrai įspūdingas. Ir tai pasakymas apie tokią, kaip čia, ypatingai nenusisekusią santuoką, kas matėt filmą, tikriausiai kažkiek žinot, bet knyga jinai yra parašyta labai labai kitaip negu filmas, ar ne? Tai tiesiog net ir tuo atveju, jeigu matėt filmą, labai rekomenduoju šitą knygą pasiklausyti. Taip, toliau, trečioji knyga yra Funkiškas verslas visiems laikams. Čia yra tokių dviejų išprotėjusių švedų profesorių knyga apie kapitalizmą. Daug nepasakosiu, bet tiem, kas skaitė Lietuvoje labai labai išpopuliarėjusią knygą Funkiškas verslas, tai tiems šie du plikagalviai turėtų būti gerai pažįstami. Tiesa, čia nėra ankstesnės knygos atnaujinimas, o tokia visiškai naujos įžvalgos atsižvelgiant į tai, kaip pasaulis pasikeitė per 10 metų nuo pirmos knygos pasirodymo. Tai tiesiog tikrai įdomi knyga ir jau vėlgi yra įgarsinta, tad manau, mums pavyks ją šią vasarą išleisti. Ir išduosiu jums dar vieną paslaptį. Visiškai netrukus pasirodys Martino Šaikaus, vieno iš Forum One įkūrėjų, vieno brangiausiai apmokamo internetinio marketingo, paslaugų marketingo ir naujų produktų įvedimo į rinką eksperto Lietuvoje knyga pavadinimo atsiprašome išparduota. Į vienu metu pasirodys ir popieriniam, ir audio formate. Tai apie visas šias knygas būtinai pranešiu prenumeratoriams, tai jeigu registravotės į šį web seminarą elektroniniu paštu, tai jums nieko daryti kaip ir nebereikia, jūs gausite naujienas apie šias knygas. O jeigu stebit įrašą, tai tiesiog nueikit adreso audioknygos.lt ir užsiregistruokit naujienlaiškiu, kadangi, nežinau, ar papildomai iš tos knygos dar kažkur bus reklamuojamos apart elektroninio pašto. Taip, ir artėjame pabaigą, ir dabar laikas klausimam. Tai aš tada, kaip minėjau, mano asistento kaip ir nėra, tai aš tada pabandysiu pats peržvelgti tuos klausimus. Ir į kai kuriuos iš jų atsakyti. Taip, dabar aš atsidarysiu tą puslapėlį, kuriame jūs viską rašėt ir pabandysiu paieškoti klausimų. Aha, taip, Andrius rašo, gal galite pasidalinti mėgstamiausių knygų sąrašą, arba gal turite mėgstamiausių knygų topus pagal temas sritis, pavyzdžiui, grožinės, populiarioji psichologija, biografijos mokomosios. Tai naujoji svetainė, jūs rasite audiotekos tokį rekomenduojamą knygų sąrašėlį, bet jeigu norit vat, mano asmeniškai ar ne, kokios knygos buvo mėgstamos, tai na, aš dar šiokį tokį sąrašą pateiksiu gale. Pristatymo, vat ką aš rekomenduočiau, ar ne, bet mano bloge, tai jūs rasite aprašymus nemažai knygų, kurias aš perskaičiau, yra ir ten turiu tokį parašęs straipsnelį nedidelį, kuris vadinasi 10 knygų pakeitusių mano gyvenimą, tai jos, aišku, nėra visos dar išleistos kaip audio knygos, bet manau, kad galima vat irgi pasidomėti tada. Taip.
Toliau Povilas rašo, kad norėtų Steve Jobs audio knygos, dabar žiūriu. Aha. Taip. Valdas klausė, ar lietuvių yra 22608 ir iš tiesų atsakymo į tai neturiu. Tai yra tiek klausančių audio knygų lietuviškai, ne, tai tiek užsiregistravusių audio tiek LT, bet ar jie visi yra iš Lietuvos, prasme, man sunku pasakyti. Taip, matau, čia visi rašo, kas nori knygos, Vera nori knygos, o Vidijus nori, gerai, Justina rašo, puikiai knygai jau perklausiau, gal galima kitą vietą jos, apie tai dar taip pakalbėsim. Taip, čia dar Ernestas, manau, gal šiek tiek vėliau aš pasiskaitysiu, ką jisai prirašė, nes jisai labai daug ramų nerašo, norėtų. Gerai, tai pasižiūrim, kiek mums laiko iš tiesų labai mažai liko. Tada aš norėčiau dar grįžti prie pristatymo ir pabaigti pasakoti taip dėl Steve Jobso. Nes klausimų daugiau kaip aš ir nebematau kol kas. Taigi, Steve Jobs audio knyga, kurios tikriausiai jau pastebėjote, neapsia, man atrodo, įsijungusi, kurios vertė yra 20 eurų. Šiandien realiai visi turit puikią galimybę šitą audio knygą gauti dovanų ir klausytis jos telefonu per audioteką programėlę. Ir viskas, ką reikia padaryti, tai audiotekos svetainėje adresu audioteka.com, /lt, įsigyti audio knygų už... Ne, čia kažkokia klaida. Taip. Už 15 eurų. Taip. Taigi, visi įsigijo audio knygų už 15 eurų per naują svetainę. Visi tą padarė šią savaitę. Tas galioja ir tiem, kurie įsigis per programėlės išmaniesiams, gaus šią knygą dovanų. Visus tris žingsnius, kuriuos reikia atlikti, tam, kad galėtumėt gauti tą knygą, gausit elpaštu iškart pasibaigus šiam web seminarui. Ir jeigu reikia rekomendacijų, vat kaip tik buvo klausimas, ar ne, tai iš audiotekos turimų, tai parekomenduočiau vat štai tris asmenybės tobulėjimo knygas, kurios man tikrai paliko įspūdį. Tai buvo Brian Tracy dvi knygos, viena iš jų yra Pasitikėjimo gale. Jeigu kam trūksta pasitikėjimo savimi, labai rekomenduoju šitą knygą paklausyti, man tikrai jo trūko ir vis dar trūksta ir dėl to šitą knygą aš gan dažnai perklausau. Taip, kita knyga, Brian Tracy, yra pardavimų psichologija ir šią knygą aš skaičiau, klausiau, gan neseniai. Labai įdomi ir man iš pradžių su šita knyga tai buvo taip, kad aš taip žiūrėjau, nesuprantu, kaip gali būti, kad tokia knyga ir tiek daug kainuoja, ne, nes pažiūrėjau, mano manimų kaina atrodo šiek tiek didelė, bet kai aš pradėjau jos klausyti, supratau, kad tai nėra tiesiog knyga, tai yra realiai kaip kažkokie pardavimų mokymai, kuriuose tikrai labai daug ypatingai naudingos informacijos ir tada supratau, kodėl iš tikrųjų jinai yra verta ir tiek ir dar daugiau. Ir aš paskui pažiūrėjau, kad jį užsienį jinai dar brangesnė yra ta knyga. Ir Čerčilio iškalba Linkolno tvirtybę. Ją klausiau prieš porą metų, jinai yra pagrindė, sakykime, apie viešąjį kalbėjimą, apie tai, kaip reikėtų ruoštis pranešimams, kaip reikėtų pradėti savo pranešimą, ką reikėtų sakyti, kaip reikėtų sakyti, kokius gestus naudoti ir panašiai. Ir tikrai labai labai gera knyga, labai džiugiuosi, kad Vaga šitą knygą išleido ir rekomenduoju, jeigu įdomu, paklausyti ir jum. Ir noriu pateikti tada tris dar grožinės knygeles. Tai jeigu nesate dar perklausę arba perskaitę Meistro ir Margaritos, tai Virgilijaus Kubiliaus įskaityta audio knyga tikrai įspūdingai. Labai rekomenduoju tą padaryti, paklausyti ją. Vilko valanda. Audio knyga tai buvo pirmoji audiotekos išleista audio knyga, prie kurios iš tiesų praleidom praktiškai metus laiko. Tai buvo didžiulė kompanija, dirbo apie 10 žmonių, šiek tiek daugiau nei 10, jeigu tai viską įskaičiuoja, dirba prieš tos audio knygos. Įskaitė ją pats Andrius Tapinas ir įskaitė, aš manau, kad tikrai puikiai, kaip autorius knygos, jam tiesiog labai gerai pasisekė atskleisti visą knygą ir be knygos autoriaus įskaitimo dar yra daugybė garso efektų, kurie jie nėra per visą audio knygą, kaip kad kai kam netgi taip
kai kas baiminosi dėl to įsigyti iš tą audio knygą, ar nebus taip, kad ten bus vien tik tai kažkokia muzika, tai pasakau, kad ne, bet ten yra tikrai apie 2 valandas per visą audio knygos ilgį, apie 2 valandos specialiai iš tai audio knygai kurtos ir dar plus papildomai surastos muzikos ir daugybė garso efektų, kur taip, tiesiog rekomenduoju pasiklausyti ištrauką, pamatysit, kad knyga tikrai įgyvendinta įspūdingai. Tai galite ją paklausyti, jeigu dar neklausėt. Ir KGB vaikai, Justino Žilinsko prieš kelis metus išleista knyga. Tai labai įdomi istorija, toks detektyvas. Ir rekomenduoju tiesiog pasiklausyti vėlgi ištrauką ir nuspręsti, ar jums ta knyga įdomi ar ne, ir jeigu įdomi, įsigyti. Tai tiek. Noriu jums visiems padėkoti, kad prisijungėt, kad sutikot išklausyti pranešimo apie tai, kaip efektyviau, kaip daugiau audio knygų perklausyti. Tai ačiū jums už dalyvavimą ir iki kito susitikimo.